Taip, sveiki, dar iš naujo. Neuvezai šiandien pas mus, tai bandysim vėl toliau streaminti. O video dabar tu girdi mane? Užsitrūkdys labai sunkiai, bet girdžiu. Nu tai va, nieko nepadarysi. Kažkas, jo. Kažkas kažkur stringa, lūžta. Nes... Nes ir TeamSpeak'as lūžta, viskas lūžta, šiandien nežinau. Kame čia problemas? Augustinui irgi problemas, neranda serverį. Nežinau. Kažkokią prakeiktą dieną. Sakė, reikia prisijungti. Nu tai jo, bet tai prieš tai buvo prisijungęs. Sakau, čia kažkas su apkrovimu. Nes TeamSpeak'as lūžta ir... Neveikia taip, kaip turi veikti. Taip, čia komentų kai kurių praleidau. Raimundas rašo labus rytus. Nu jo, kam rytas, kam vakaras. Labus rytas, Raimundas. Augustinas į TeamSpeak'ą dar neatėjo? Nežinau, man patraukiai. Ai, tiesa, ne. Bet man atrodo, pas Augustinį tie čerškėjimai be vado, kad nėra, nes girdžiu tų čerškėjimų. Jo, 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 jo. Oi, praleidau kiek. Sakau, šiandien tokia visa diena, kažkokia tai kaip užkeiktas. Žinok, šiandien ir pas mane ir darbė, realiam darbė, žinai, ir... Kažkokių neuvezų, krūvą, krūvą. Tai tas, tai tas. Nu, karočiai. Ir net... Aš sėdu, net nesitikėjau iš vis ton vietom, bet sėsiu, net sėdu, kaip turi būti. Sakau, nors grįžęs namo ant streamą atsigausiu. Streamas nefiga neįna. Jau. Viskas, šimtas. Aha. Taip, palauk, palauk. Tai reikia išvežti. Tai gerai, išvežti. Tai palauk, tai tok man zylą, nu. Kur tu važiuoji? Tai aš dezonant tik tai. A, nu gerai. Gerai, duodu. Tai gerai, gerai, važiuok, su gazelku važiuos. Sakyčiau, šiandien koks sekmadienis ar ką, šiokia diena ar tokias bėdas. Nu matai va, ir TeamSpeak'as kaip per harmoniką kalbė, balsas ištampytas. Nu. Sakau, čia kažkas šiandien vyksta.
Ar čia su intiku kažkokios problemos? Nes komputį tikrai nieko aš nedarau, žinai. Ne, aš irgi tai dar krovėm dar. Kad kažkas būtų kažkokios bėdos. Patikrinau viską užkrauti dar. Gal, žinau, būtų variantas, kad suinti pėdą kažko. Matei vakar, kaip po farmingas jie viskas gerai, ne? No, man ir tai, iš pat pradžių vakar jie pastriginėjo pirmai. O paskui amerikanas vapšie rašė, kad striginėjo. Nors žaidimas realiai nieko nestriginėjo. No. Yra pas manį gazonį kokią bėdą, tu priekabų keli ir viskas. Ai, žinau šitą bairį. Ir pasikelė šis ir viso reikų nuori. Jau, vidim. Nežinau, pamėginsiu per telefoną. Nes, nu... Neįsivaizduoju, kam reikalas, supranti? Na. Išjungiu iš tavo Wi-Fi planšetės, bet... Taip, aš nepamenu aš to vardą žiūrėjau, kur užsivardinės su sesers telefonu. Edvinas, atrodo. Jo, prašau, sveikas Edvinai, bet nežinau, kaip čia šiandien tas streamas vyks. Kažkas čia yra negerai. Ką labai, aš irgi prie telefonu pasijungsiu, kad iškim tą vyks suprastą. Ne, tai per telefoną, žinau, garsas atsilyks. Taip, man tas rašo sveiki vyrai, sveikas. Labas. Ta pati bėda ir su telefonu, ta pati bėda ir su planšetke. Čia reiškia, bėda yra su intiku. Gali būt. Jo. Nes Augustinas vakar negali net prisijungti dėl kažkokių priežasčių. Nors prieš tai buvo prisijungęs. Nu, neįsivaizduoju. Taip. Taip, rašo, ar Donas neužknysa? Ne, nes Donas jau suremontuotas. Donas viskas gerai su jo. Matysit, kaip paina, kaip žvėris. Galiu aš dabar su Donu papjau? Ne, aš dar papjausiu, parodysiu žiūrovom, kaip paina. Aha, gerai. Štai Donas suremontuotas per naktį. O, nu kaip Augustinai? Kažko link prisimti. Tai kame problema? Kai serverį jungi, ten multiplayerį nieko nepakeitė. Ne, baigas. Ne.
ir tipo, ką tau rašo. Ta pati kaip pirmą kartą bandžiu kurti. O ne? Nu, dabar kaip man pažiūrėt? Aš negaliu dabar pažiūrėt. Arba turiu išėti žaidimą. Tai va. Nu, galim išėti. Per naują prisijungsim. Pastavė koksai tasai lanas. Landas la 50k, skliausteliuose 5, 1, 3, 9, 2. Taip, taip. Brūkšnelis 1, 0, 0, 4, 8. Taip, aportas 10, 8, 2, 3. Jo. Nu tai va. Gerai turėtų būti. Nu, va tai, sakau, čia kažkas problemas su intikui greičiausiai. O, va dabar Skype'u išjungiu, tavį geriau girdžiu. Bando man Vokietijas tam. Gal ant kito serverio geriau, jūs nežinau. Jūs upa na pa pastavę. Kas? Jūs u un pa na pa ten toks yra. Erikas Media rašo. Net aš jungiu jau ant Vokietijas, nes viskas tas pats. Neleidžia peržiūrėti normaliai, o taip norisi. Ko na, neleidžia peržiūrėti? Nu, pažiūrėti neleidžia, nes matai, kad lagina kažkas čia. Neįsivaizduoju, kas čia gali būti. Jis turėjo tą omenį. Nu, jungtis. Jungtis jau įdėjau. Jungias, bet va tavį dabar normaliai girdžiu. Nu, nežinau. O tu mani? Aš tai gerai girdžiu. Nu, kas čia per bairį? Augustinas kaip mum girdis. Gerai girdžiu. Aš ir tavį gerai. Bet kas svarbiausia, jokių nustatymų nieko nekeiti, nieko nereguliuoji. O, vieną dieną gerai, kitą dieną visio. Jo. Nu, man atrodo, serveriai čia jau lūšta na žmonių arba grybauja. Nes vien dėl to, kad taip spikas grybauja, ko niekada nebūna. Nu. Vieną kartą gal buvo, bet... Ir tai vakar. O, ge... Ai, ne. Atituo video jungias ar ne? Jungias? Tai kad tavęs net... Ar aš priėmiau tave? Rodo, kad ladina. Game is begin loaded, please wait. Šį yra nesąmonė, ne, taip ilgai. Nu. Matai komentarus? Jo, matau, matau. Tai ką aš galiu padaryti? Nu. Ne mano problemos. Raimondas laikos pinigai. Ir aš pastebėjau, kad šiandien labai ilgai jūs krauvo. Nu, ta prasme, stovi. Jo. Kažkas čia nesąmonė. A, kiek laiko stovi? 10%. Čia yra žiauriai. Nu.
A kaip tau, Augustinai? Tas pats. Nesąmonė kažkaip. O, videos atsirado. Nu. Nu va, jungiuos. O. Valio. Išėjau į žaidimą, ten per Steam'ą, kur nueini play, spaudi per ten, nuėjau kažką ten, tipo, parsiūst reikia, ką ten paspaudžiau. Aha. Na. Tai gal update'ina kažką? Matyt. Ar čia? A, jeigu update'ina ir neleidžia, tada jau pasiūnti. Jo. Kurio čia galo dabar? A tu pajungi jau? Ką? Transliaciją? Tai aš jos ir netraukęs nebuvau. Aha. O. Pagaliau. Ura! Vėl dabar davė normaliai girdžiu. Na, nesuprantu. Gal dėl tų update'ų kažkokių, gal Steam'as vapšė update'inasi, aš nežinau, kas jį. Gal. Bet kad su Intiku kažkokia bėda, tai tikrai. Dar buvo. Šiandien. Va, pasižiūrėk, kiek laiko ta Augustina. Nu. Na. Nu va. Pagaliau. Aš pjojom, tai lygo išvaliu. Ir vėl palieki serverį? Tai kas čia problemas? A? Ne, aš žinau. Eina savo. Kas tai Augustinui buvo? Nu, nežinau, vėl tipo, va, vėl priėmė. Ginti tą editorus, ten išmėtė, ne, ten. Tai gal pas tavo modų primaišyta dafiga? Nu, ne. Tu tik mano modų susimetęs ir sumaišęs su savais. Tavo tik tai dar gal keli savo įsimetęs. Na jau, vėl dabar jūs abu normaliai girdžiu. Man kažkada ir per telefonų nerodo streamą tavo. Nu aš taip pavyzdžiui žiūriu. Nu, ta prasme, aš komentus taigi per planšetę skaitau. O, vėl. Reikia per kraut. Koks pas tai video telefonas? Sony Ericsson. Sony Ericsson'as? Jo. Aš šiaip, kad jų senai jau nebėra. Kad čia, tas mygtukinis, ne? Xperia. Tai Sony gal? Sony Xperia. Koksai? E. Sony Xperia E? Jo. Pas mane... Z2. Aha. Prisipirka Sony'as. Daug geriau negu LG. Arba Samsung'as. Nu, Samsung'as no. Dar, aš tik skaitau šiaip Samsung'as ir Sony, bet Sony man pirmoji vieta. Na, no, no, tik nestumtum man... Samsung'ą. Samsung'as na, geras. Na, reikia tau Samsung'as, tasai. A koks vis tau Samsung'as? S3. Eik, niekad geras. Bet nieko į blogą nėra.
Bratkas 2 metus atidūrė, ir dabar aš 3 metus drožinėjau, viskas gerai, labai. A man LG 2 metų neišlaikė ir ate ate. Buvo mano L7. Oi, aš ten, pavyzdžiui, visų tų LG, tai tikrai nežinau. Bet gerai, kad ir nežinai, bet ten lavonų lavonas, kad ir naujas. Taip, prašau, pagaliau rodo normaliai streamą. Matau. Pirmais užstrigdavo rodiklė, sukas, sukas ir nieko nerodo. Kas duonės sėdžia? Aš. Vadėl panelačiai. Taigi mes, tai, mes dirbam, kol tu ten jungės. O dabar Linas pasmulkins. Tai, su tokiu duonu galima smulkinti. Gali būt. Suremontuotas viskas. Nu, padirbė čia mūsų... Šiltą vietą ilgai laisvą nelieka. Gal tai ir teisus. Padirbė mūsų mechanikas. Auksiniam rankam. Ir auksinė gerklė. Taip, Dalius rašo, sveiki ūkininkai. Labas, labas. Sveikas. Nu, pagaliau normaliai. Nu, aš nežinau, pas man tai planšetį... Dar rodo, kad jungiasi Augustinas. Ai, ten jie atsilieka ir pas mane panu. Nu, bet tai kiek laiko čia, nesam. Nu. Kad atsilieka, tai atsilieka, čia šitą žinau, bet čia ne tiek atsilieka turi. Taigi va. Nu, svarbu, viskas gerai būtų. Nu, tai toj va, užgribaus nim spykas koks nors, dar kas nors. Visada. Ja, ja. O, jau čeruška vėl. Gal tuoj bus. Nes TeamSpeak'as kažkodėl... Augustinai, kam tik toli nulėkė, jau 9.5 pas mane, žinau. Taigi įsijung modo inspektorį, nu, tai matysi, kiek kas ką apkrautas. Įsijungi, bet negalvo, kad taip greit pasmūtų. Aha, tai pagalvokit dabar. Tai donas, žinai, dabar greitas, geras. Nu. Suteptas, naujai guoliai pakeisti. Diržai dar keli. Ne. Jau, pso, neaukus pradėjo. Ja. Sak bus. Jau, nes prognozės gerodo. Taip, Raimundas rašo, kad nedaug lygą. Ko nedaug lygą? Streamą? Nu, pastreaminsim šiandien ilgiau. Nes per neuvesus visus. Nu, ne, tu negali numatyti, žinot, kas bus. Nu, tai paleidė. Paleidė, o neina. Kažkas updeitinasi, kažkas stringa, kažkas perkrauta, neįsivaizduoja. Nu, svarbu, kol kas dabar darai. Kiek ilgai jis, nežinau. Rėtoj mane sunki dieną laukia. Kokia? Ai, išleistuvės profe. Aha. Ai, tai rėtoj nebūsi jau, aišku. Būsi. Šiandien tai iš jos pasiruošti reikėtų grįžti tik 5:30. Ką čia reiškia, jie į laužyną jau laikas. Kam į laužyną? Gazelkai gal? A, donui tipo. Donas suremontuotas dabar. Jo, kapitalinio. Kaip naujas. Ir bus pasakų. Donas tai pasakiškas dabar. Sakiu, šiltą vietą ilgai neuslėptų iš čia. Tai nori, gali pjauti, aš galiu vežti. Nu, ne pjauti, tiksliau smulkinti. Tai pala, vieną reisą nuvežti. Gerai. Bet to pačiu benzinu išpilsiu. Aišku. Jeigu nepamiršiu. Jeigu pamirši, kaltinko video, nes jisai pradėjo, matei, kur pilti sylose, ne ten. Ai, gerai, nereikia.
Jeigu pamiršiu, tai pats ir kaltas, kad pamiršiu. Rašo vėl kažkam lagin. Jo, ir man nebirodo, rodo ir nebirodo. Nu va, sakau, jiems speakeris permingas gerai, tai dabar streamas blogai. Taip, Gori rašo, kad ir jam lagina. Nu, nežinau, kas čia yra, neįsivaizduoju. Adrijus rašo, kad ne. Tai aš nežinau, gal kas per ką žiūri, įdomu, žinai. Tai gal? Jeigu per kompą žiūri, tai tikrai lago nebus. Jeigu ten žiūri per lavonišką telefoną, tai tikrai bus. Reiškia, mano jau senelis jau lavonus. Reiks keisti. Ne, nebūtinai, žinai. Nu, tai ten. Čia problemas, čiork znaet kur. Serveriuose dar kažkur. Vėl kažkas parašė, kad ir jam lagina. Nu tai ką man darydama? Tai nežiūrėkit. Pažiūrėsit po streamo vaizdo įrašą. Tikrai nelagins. Tada tikrai ne. Nu nelagins tada. Nu. Įsijungas, aš irgi buvo laginai, man. Neįsivaizduoju, dėl ko ir kame reikalai. Na, matai, šiandien tokią dieną. Ne, matai, vakar, kai žaidėm šitą farmingą, viskas buvo gerai. Paskui, ką mes žaidėm amerikaną, jau Hebra rašė, kad lagina. Nors žaidimas nei biškai nelagina, nieks nelagina. Dėl kažkokių priežasčių streamas lagina. Čiors, žinai. Nu, gerai, kad mes čia apsisakėm. Arti nevažiuok, nes va tai. Aha, matau. A, va, Raimondas rašo... O, šiandien jau varo. Raimondas rašo, gerai viskas yra. Nu, aš sakau, nežinau, kame problemų, kam, dėl ko gerai, dėl ko blogai. Visi žiūrėkit per kompo, tada bus gerai. Ne nuo manęs čia priklauso. Gal YouTube'as. Ai, šiandien man atėjo, karočia, gmail'ą, ne? Kad vėl kažką kopijuoji ir farmingo tipo, žinai. Nu, bet tai farmingo, kas nei muzika groja, nei kažkas. Neįsivaizduoja, dėl ko jie taip čia rašinėja, nesąmonės kažkokios. Dėl mūsų kalbų, ką? Bazarą kažkieno nekopijuojam. Gorė parašė pirmai, kad jam lagina, dabar sako, sveiki ūkininkai. Sveikas. Labas. Sveikas. Pirma karočia aprikė, paskui gerai sveiki. Kaip ten draugiškas, bet draugų neturi. Nežinau, gal susitvarkys tas... Gal kažkas uždėti, nu sakau, gana šitą temą, nes pats neįsivaizduoju, dėl ko tokie dalykai darosi. Ar be žiūri labai aukštą kokybę dėl to? Nesvarbu. Ne dėl kokybę. Ne, tikrai ne. Taigi, jie žiūri per savo kompą, ne iš mano kompą. Nu tai taip. Aš tik transliuoju HD kokybę, kad žiūri, gali nors ir milijoną žiūrėti, nesvarbu. Raimondas rašo, neturi ką veikti. Neturi ką veikti? Žiūrėk streamą. Jo.
Bet žiūrėk, kaip su šito donu greičiai to lauką sušniuojam. Jo. Va, nepamiršu benziną užsipilti. Maladies. Man patink zyla galiniai ratai. Tai yra toks pat zylas su normaliais ratais. Čia, jeigu atsimeni, būdavo kolūkio laikais trašų barstytuvai. Jo, pamenu. Buvau pas save nusipirkęs tą zylą su paprastais ratais. Mano gazonas kaip šiam kuris. O, jau pradėtas. Jau, lietutis. Čia jau ne lietutis, čia šlapdriba kažkokia bus. Ledukai. Pas mane valytuvai neveikia. Reikės šoninį langą atsidaryti, kad iškiršus galvą žiūrėti. Skėčiu. Tai tu gerai būk ten. Suk ratelį į visas pusės. Man atrodo, gana čia žebravuot, važiuojam į kitą lauką. Jo. Ai, viskas. Jo. Į šeštą dabar, ne? Nu, aišku. Bet matai, Petrovičius pareguliavo duoną, bet dabar tik eina jis į 20 km. Nu. Ant transportinio, ta prasme. A pirmai kiek jie ten? 30 kažkelis, ar ne? 39. Nu, dabar tik 20. Tai jau geriau mažiau negu kad... Lėčiau negu kad... Ne, tai svarbu lauke gerai dirba. Nu. Na, kur čia pradėjo dabar? Čia matai, aplinkui važiuoju togi. Tai gerai. Aš nežinau, gal aplinkui mes nevažiuosim pirmą šitą visą galą, gal atkirtim. Jo. Nes aplinkui tai labai... Augustinai, tu kur tu lendi? Dargi pas man 7-4 tik tai. Ne, lendu, aš iš paskos tik tai. Paskui, žinai, per arti privažiuosi ir tau gali pradėti. Nusistatysiu, o. Lemba. Nenuspaudžiu. A pasidarės ant trejeto? Jo, taigi trejeto nenuspaudžiu. Šitų šiaudų gal bus daugiau? Pusiau šimtas. Smulkinsi, Augustinai? Jo. Aš sėdu zylą. Palieku tokį, kokį pasiemi. Nemeluok, pradinesnį palikai. Jo. Benziną nutraukai savo žigulėną. Ką ir nutraukai, dar pilau kaip tik. Tai kad jis to žigulė netuvo, į kur jis nutrauks. Oi, ledukis, kad krečia. Ja. Dekoks oro šiandien. Gal kažkas parašė? Tai aš matau, video matau. Gerai, šviesas įsijungi, gal bus geriau. Palauk, Augustinai, pervažiuosiu į kitą pusę. Gerai. O pirmą valandą vietoj važiuosiu. Gali dirbti.
Nu. Kad mes ir taip per pietus dirbom. Отсилека, короче, жёры. Нова, 39% ел с лосими. Побишь пыльнее. А, ещё. O ten čekišką mepę, kai bandžiau, tai ten veš kiek noriu, vis tiek kaip 14, tai 14. Po 1%, jeigu pakyla, tai pakyla. Nu, tai mažais kiekiais gal veži. Kurgi su didžiausiu rinktuvu. Su kurgi su rinktuvu, su fūru. Tai talpa reikia pažiūrėti kokį. Ai, žodžiu, šitą nionę tai nebežu. Čia geriau. Čia kaip palošį net nebenori ir savo galošį. Užtenka duotis. Tad visą dieną laukiu vakarą, kad vėl galėtum palošį. Aš irgi pasavęs negaušiu. Net nežinu, kaip ten būdęs. Buvau pradėjęs kasti. Su pūvo matykis. Galbūt. Tiek laiko. Tu atvažiavai jau vienio? A, jo. Tai jo? Jau 96%. 7. Mataugi. Upsio pilna. Pakalny ten gerai vietų. Jo, jo. Jau neberiedu. O, ir vėl nenuspaudžiu. Palabiš. O, bėgė neįjungi. Nu. Micikmeo rašo, ką daro. Nu, tai silosą daro. Smulkinam šiaudus. Oi, lietutis kaip lyja. Oi, kaip lyja. Tokie ledukai tik gali ir stiklų pramušti. Eik, tu tik nezyla. Gal tavo maskvyčiai ir pramuštų. Eik, tai tu maskvyčiau. Mačiau, yra moduose maskvyčius, reikia nupirkti. Albertas rašo zdarovą. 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 Jeigu zylui langą neprasidarysi, gal jau užtušti. Rašau, kas vakar buvo su jumis, kad lagina. Nežinau, ir šiandien lagina kažkas, neįsivaizduoju, kas čia gali būti. Negaliu atsakyti. Na, pažiūrėsim, kai gaziksi kalną įtrauks. Žiūrėk, žiūrėk. Smart vis dar turi gazonas man. Žiūrėk, kai lypa. Albertas rašo, kad stringa viskas, nežinau, per kur tu žiūri, Albertai, man nieks nestringa, viskas man gerai. Aš tik komentarus matau. T
Tai sakau, visi tai žiūri, žiūrėkit per savo kombus ir bus liuks. Be su telefonais, matot, kas čia dar. Tai gal ir tie kompai mediniai kažkai. Nu, nebent mediniai. Kompas medinis ir dar intikas medinis. Oi, kombainų darbuotojai, kaip nemokėjo čia kulti zigzagais visokiais. Matyt, paėmė jau buvo ant šilumos. Matyt. Gausi velnių kitą kartą. Sustuosiu. Vėdons boksos. Kaip vakar. Kas atsitiko, Linai, kad teko sustot? Ne. Nes pačiam reikėjo atsistoti iš kėdės. Aha. Inkalt biškę, ne? Šilčiau. Iš posėdynės, ne? Viso. Oi, kad nesudūrėm mūsų. Blogas matomumas. Ką ten darai vėl ant ratų? Nieką. Vis kelią. Inkalinėjau, kad šilčiau būtų na ledukų. Taip, taip lyja dar tu darai. Gradus nuleidžiu. Ramus komentatoriai šiandien kažkokį, ko jūs tokie ramus, ką? Pilnatis, vis gal viską išbėgė. Matyt. Ne, tai gal jau nieks nebežiūri, nes stringai. Galbūt. Pasižiūrės rytoj. Bandysiu gal sumažinti tą bitreitą biškį, nežinau. Gal dėl to, bet aš nieko nereguliavau. Kiek streaminam buvo gerai. Kem 4 procentų. Nu jo. Ko ten miauksi? Nežinau. Škats tik tais.
pas kažką rezultatą nusimatyti. Ką žiūrėjau, pas ką? Pas tau. Nėra pas mane. Pas man irgi ne. Pas man vapšiai ilgai nepagyveno, taigi. Va kažkas rašo, a va, Albertas rašo, o viskas ok. Tai gerai, gal tokiai. Tik tai kiek ilgam. Nu. Trilijoniniai sekundai. Oi, išsišipsuoju komentus, vas į tave, Augustinai, nevažiu. Man atrodo, padanga pradūrė. Kur ten zigzaguoji, man atrodo, neužsižiūrėjai komentarų stabdį. Ten matyti garbą nuvažiuoju Petrovičius, ten kur nors. Kokie sklepai lindas. Nėra, Petrovičius servui nieko nėra, tušė. Albertas vėl rašo, viskas gerai, valio. Jo, matau. Valio, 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 valio. Ne, stringa jau parašė. Nestringa. Tai stringa ar nestringa? Stringai gal. Stringai stringa. Gerai, va, man pilnas. Gerai. Stringai rararam. Sunkiai tempia į tą kalniuką. Mano net nejaučiu. Kaip į dangų pakilčiau. Oi, oi, čia kokie barškėjimai buvo. Kažkas daunai gal subarškėja. Ar be pastavysiu mikrofų kažkas subarškėja? Ne, ne, greičiausiai. Nes mes kai su video būdu kalbėjom, nieko nebuvo. Jo. Nu, ta prisime prieš tai. Mano mikrofas po stalu pusę metų pragulėjo. Nu tai va, dėl to man. Mano, man iškis, kai tiek pragulėjo, tai teko keisti. Kas nors į Skype paskambindavo, pareikalsdavo, išgirsdavo. Nu gerai, Hebra, baigit su strikimu, kumės kaltim, stringa. Tai aš sakau, galim nežiūrėt. Pasižiūrėsit, liks video ir bus vis strigimu. Važiavau fermą. Ką, mėga jau trauko vidį? Jo. Skerzas, kad tu užsinešiau drifto. Ir tu tik nemokėtų. Nes ir pats nemokėčiau kitą kartą pakartot. Krauna, krauna, neužkrauna, mums trimo kaip blogai. Šiandien reikia įkalti, nes tada bus gerai. Tai kad jau taip matyti gerai įkalęs, kad jau dainuoji. Tai aš čia apie strimą dainuoju.
Taip, taip. Lievi reikalai su to streamu. Streamas nesistreamina. Viskas, viskas, viskas. Kažką reiks daryti, tu prasme, reguliuoti streamą. Nu, neįsivaizduoju, dėl ko. Čia tiesiai rauliai. Jau, čia sakiniai. Albertas geriausia galo besino. Besina, ne besina. Besina. По стриму потикринцу сау интика греть, да? Посижересу пароль. Ну геры антаны весит, но... Каздар не попит. Видео не шо понрага. Su telefonu patikrinau. Tai telefono downloadas 29 megabitai, a uploadas 15. Telefonu. Ir vis tiek biesina. Besina, nu, besina. Yeah. Jeigu problema čia vapšė, kad nu, mano intikas, nežinau, nes pažiūrėsiu testą, skambinsiu rytoj turiu. Bet tai intikas pas mane mažiau 300 megabitų nebūna. Kur jūs čia skirsai rauno dabar? Kas? Jūs? Kur skirsai? Neišilgi, bet skirsai pradalgi. Tai viena linija ir varam talgi.
Taip. Irvidas parašė sveikas, sveikas. Nežinau, kaip čia tau išės Irvidai pažiūrėtumis. Visi rašo, kad stringa. Ai, pilnas, aš pilnas. Išsižepsojau. Matau. Matau. Biški buvo sutrukdė mane, paskambino. Sakyk, kad te, dirbu dabar ir negaliu. Ant planšetės iš visų parašė YouTube sustabdyti. Nežinau. Tai gerai. Kas gerai, tai tas neblogai. Ja, pajungiam telefoną, žiūrim toliau. O, kur. Man vėl ratatonui pradūrį. Niekad nepradūriu, kad tu čia meluoji dabar. Gal pasisekė nepradūrį. Akmeninis tas donas, nu. Bet žinai, lašas po lašo ir akmenį pratašo. Baks ir ratą numušė. Sumontuos mūsų mechanikas auksiniom rankom. Ir auksinė gerklė. Nu. Ne, ką ten auksinė, dimantinė gerklė. Panašiai. Gerai, kad žiūrovai nematė, tai pasakytų, kad auksinės rankas kaip čia labiau pasakys. Kad čia vartai. Nu, video tęsk mintį. Pagalvosiu dabar. Kai noriu pasakyti, visada užmiršti. Nu va, kaip čia tai būtų. Paskui prisimeni po kiek laiko. Ai va, vietai auksą, juodas auksas. Kaip suprasti juodas auksas? Nu suprant, tepaluotas rankas juodas. A, tipo viską moka, tepaluotas rankas, tai juodas auksas. Pirma mechaniko taisyklė. Kai jis tepaluoja rankas, tada nosis pradės neštėti. Nu kaip čia dabar taip užvažiavom? Kad ten saulutės paaišau, tas aštunkės raitai. Galvau, tu tiesiai lėksi, tu skersinai kažkur tai ten. Tiesi pagal pradalgį galvoju. Ai, čia. Tinga, aš čia skersim galvose. Pso. Gazas dugnas. Jau pilnas to? Jo. Taip spaudžiu net, kad koja žemė siekia. Jo, sakiau, nespėsit vežti.
ketvirtą reikia pagal pagalbininką. Jo. Negali toks būti bairis, kad man gali reikti. Pavyzdžiui, jeigu restartuot routerį. Nu gal, nelabai nusimenu tokius dalykus. Nikart nestreiminu, tai nežinau. Ne, nu, tai dėl intiko. A, nu, gali padėti. Kas čia yra, trejate, paspaudžiu, nevažiuoja. Nesijungia, bėgiai susijungia mobilį. Važiuoja dabar. Teks patraukti, kad štai čia apeiti. Nu. Irgi ne į tą pusę važiuoju. Tai koks skirtumas, svarbu pasiekti. Svarbu iš viso važiuoju. Ką turbūt čia ilgai nesimaročinsim, ne? Be 15-11 ir taip pat. Kažką reiks daryti. Paskui gal reiks pabandyti bandomai kažkokį streamelį padaryti. Nu, ta prasme, žinai, pažiūrėti dėl lagų. Jo, jo. Aš gal bitreitą reiks kažką, nesivizdinu. Čia be to šiandien noras toks blogas, tai nieko nesimato, šviesų reikš. Išjungiau aš jau viską ir komentus, nes nu, beprasmiškai. Taigi va. Niekar to įrašo pažiūrėjau. Tai įrašai, aš nenoriu, kad tiesiog žiūrėt susirašinėti. Tai jo, daug įdomiau. Jo. Ja. Sidada. Ką čia grybauja? Kas, aš? Ne, Ovidijus. Gerai, nebevažiuok, o video jis mane dapjaus ir... Gerai. Pabaigsim.
čia pilnas Augustinai. Ką tik būt baigiam, ne? Jep. Nu, matai, kad figne gaunasi šiandien kažkokį žiūrės. Jo, jo, kažkokį nesąmonį šiandien, gal tokią dieną ar kas šiandien. Ne, įsivaizduoju. Gerai, visiems ačiū, kad žiūrėjot. Ir tokius trūkdžius mūsų didelius. Bet vis tiek dar buvo kažkas žiūrėjo, žinai. No. Tai ką, susitiksim. Šiandien pabandysiu vėliau dar kažką padaryti, pastrymint. Nu kaip pastrymint, pabandyt bent jau. Biškį nustatymus kelius pakeisiu ir pabandymai. Ką, visiems iki. Čiau. Davai.